Sveiki bičiuliai, jau gana seniai matėmės, po ilgo tarpo visgi prisiruošiau atvažiuoti ir užsidaryti sezoną. Uždarimas pavyks, tai sunku ką pasakyti, bet esmė tame, kad gruodžio galas, iki patol čia buvo gana stiprus ir vėjai, ir šlapdribos, ir praktiškai buvo visiškai tokios sąlygos, kuriom nelabai buvo įmanoma plaukti, o jeigu įmanoma, tai nebūtų komfortiška. Tai va, šiandien atvykom su savo tėčiu, su Stasiu, sudaryti sezoną. Pirmas iššūkis tai buvo su valties įsileidimu, už tai, kad vanduo kritęs labai stipriai. Parodysiu, praktiškai valtį reikia vos nenešti, kaip sakyt, vos vanduo galą valties siekia ir likusią dalį gana reikėjo nemažai pastangų, kad įsileisti. Tai va, žiūrėk, slipukas ir kas darosi, kaip sakyt, kur buvo krantas, kaip jums įsivaizduot, tai krantas buvo čia, iki čia buvo vanduo, o dabar krantas yra čia. Gylio nėra visiškai, galas vos lipo, tai kiek slipo, prasideda nuo vandens, 4-5 metrai slipo viskas. Tai va, pirmas iššūkis buvo toksai, o antras iššūkis bus, kaip apskritai mums čia šiandien seksis, bet be didelių užmojų, gerai praleisti atvažiavom laiką ant vandens, užsidaryti sezoną, upelį ant vandens. Ką, šildom variklius ir plaukiam. Tai sveiki nuo vandens. Kibimo neturim, meluoju. Turėjom vieną ant mažo tokio seno štormuko. Tai ant Dievulio meškerės įsileidinėjom ir iš karto nueidinėjant planeriui savo poziciją. Griebį, bet jau paimus meškerį į ranką. Viskas jau tam gale nieko nebebuvo. Tai esmė kame, ką noriu pasakyti, pažiūrėkit, kokio grožio diena. Gruodžio 24. Saulytė, praktiškai su vasarinė kepurė ir nešalta visai galvai. Tai esmė tokia, kad tokio grožio dieną gruodį ištaikyti, čia yra jau retenybė. Tai va, labai komfortiškos sąlygos. Vieną kliovuką paklibinimą turėjom, nu taip, tai jau yra gerai. Tai kiek turim? Be 20-12. Vanduo 3,5 laipsnių. Nu, jeigu pataikysim, kada jūs neprišveitia pilvus, tai bus gerai, nes jau dabar jūs kai maitinasi, tai jau aš taip galvoju, kad pakilę maitytis suvalgau ir ne po vieną, ne po dvi žuvis ir nutupia ilgesniam laikui ant dugno ir savo energijos per daug veltui nešvaisto. Tai va, judam, dirbam, keičiam. Bandėm rapalą ne,
Jokio atsako į rapalą. Bandym pasiryškint. Ir ryškalus irgi per daug ne. Tai dabar su tokiom neutraliom. Tai blizgutis, tai neutrali. Bet vanduo tai visiškai ramus, jokios bangos. Tai va, judam. Galbūt. Kaip sako, meldžiantiem dangus. Yra pirma. Nepastebėjau, čia sužiopsojęs į kolotą. Au, nėra. Pasigyriau per greitai. Pabėgau. Pabėgau, bičiuliai, bet buvo. Nieko. Svarbiausia, kad buvo. Veiksmas vyksta. Pietus nedirbam. Tai va. Antra pabėgų. Nu, ta prasme, 2 kibimai nerealizuoti. O 3 jau kaip ir dar yra. Bet skau dienos džiuginu, neatsidžiaugiu diena, ant tiek graži diena, kad pasaka. Susimažysim greičius. Biškį taip žaidžiau su greičiais. Buvo 2,5. Užmečiau 2,8, 2,9. Posūkį padariau, matyt, biškiem posūkio, kol tai vieni daugiau įsitempė, kiti atsileidžia ir žiūrau, kad bam, tėvuliu ir sėdė. Tas toks žiauris, manau, ant tiek smagi diena, ant tiek rami, ant tiek komfortiška, va, nereikia pirštinių, kepurytė ir nei ausį šąla, nei ranko šąla. Gerai, eisim žiūrėt, ką tenai gero. Kažką tai turim, kad rankų nemozuot. Įsigijau tokias pirštinukės, ir darbinės, ir žvejybinės. Iš tikrųjų labai patogu, nes su tais kabliais paužiaunas ten žais, tai būna daug bėdos. Gerai, einam įsikabyti ir pasijungiam, jau pasižiūrėsim, kas tenai gero. Nu va, šventiniai tokia valtelė. Trečia, kaip sakant, trečias kartas nemelau. Op, pasižiūrim. Ką čia turim? Sėba. 7,4. 7,4 ir pasisveriam. Du 4,80. Metus lipgribą, tai 2,2. Va tokia seliavinukiai, galva nedidelė. Tai va.
ką, bičiuliai, judam toliau, netušti, smagu, smagi diena, smagios emocijos. Iš tikrųjų, 3 kibimai nėra tikrai blogai, kaip tokiu laiku tai super. Tai va, bičiuliai, viskas, mes jau krante, žvejyba šiandien tikrai smagi. Kibimai 4, 3, 2 tokie iš vis tik tai trumpi palaikymai. Ir vienas, kaip sakau, realizuotas, patys matėt, o ta trečia tai iš tikrųjų nutrūko, viena nukando visą pavadį plieninį nuo pakaustymo gumos. Tai va, dienelė labai smagi, vanduo visą dieną, kaip matot, išliko viskas ramus, grįžom į krantą. Ale prinešta čia po tų visų audrų, kiek prinešta dumblių, žolių. Tai va, tai grįžtant prie apibendrinimo dienos, tai 4 kibimai tikrai nėra blogai, kaip tokiu laiku, gruodžio mėnesis, 24 diena. Tai tikrai, kaip sakau, sąlygos geresnių sąlygų net nėra ko tikėtis čia.